Vokiečių ordino vietininko Eberhardo von Zainės ir kuršo vyskupo Heinricho testamentas dėl Memelės pilies ir miesto statybos. Mes, brolis Heinrichas, Dievo malonė kuršo vyskupas iš mažesniųjų brolių ordino, linkime didelės laimės ir išganimo sūnuje gyvastingo Dievo visiems, kam skirtas šis raštas. Tebūnie visiems paskelbta ir žinoma, kad toje vietoje, kur susilieja dangė ir memelė, Dievo garbei ir krikščionių tikėjimo skleidimui bus pastatydinta pilis. Būtent šioje teritorijoje, dviejų vandenų sankirtoje prieš 770 metų ir užgimė Klaipėda. Kada kalbame apie miestų genezę, o Klaipėda yra miestų pavadinama jau 1252 metų rugpjūčio pirmosios dokumente ir dar šiek tiek anksčiau, tiesą sakant, Liepos 29 rašte, bet aišku, ordino riteriai su dvasininkais atkeliauja į Danės upės žiotis, taip ir rašo dokumente, ten, kur Danė susisiekia su mariomis, va ten ir pastato pilį. Tai dabar klausimas, kuris dažnai būdavo keliamas ypatingais ankstesniais laikais. Ar Klaipėda yra rezultatas užkariautos vietos, tarkime, senieji istorikai, kurie yra rašę apie Klaipėdą, yra minėję taip, kad taip užkariavo kuršišką gyvenvietę ir toje vietoje pastatė Klaipėdos pilį. Archeologija jau daug dešimtmečių dirbantis žmonės archeologijoje jau dabar sako taip, ne, šitoje vietoje, kur buvo parinkta vieta piliai ir nedudukam priešpiliui, tai yra šitoje vietoje, kur mes stovime, tai yra šitos liekanos, kurias matome, jūs tiesa truputį vėlesnės yra, atsirado tuščioje vietoje. Tai nebuvo kuršiška gyvenvietė ir panašiai. Teigiama, kad pati pirmoji pilis buvo medinė. Tiksli jos vieta nėra žinoma. Mūrinė pilis pastatyta 1253 metais. Šiandien visiems gerai žinomoje Klaipėdos piliavietės teritorijoje. Mums reiktų ieškoti tos vietos labiau į pietus nuo dabartinės piliavietės. Vienu iš tų salų, kurias formavo tą savo laikų dangį senoji ir dar upelis, kuris atitekėjo labiau iš pietų pusės palei krantą. Ir buvo čia mūsų žiniomis bene trys tokios salelės ir ordino šaltiniuose rašytiniuose irgi taip pat rašoma, kad pilies vieta buvo saloje, reiškia. Nu, tai ta pirmoji pilis, mano supratimu, turėjo būti nedėliai salelėje labiau į pietus nuo čia, medinė. O paskui, kaip jūs žinot, galbūt yra rašoma taip, kad ten be abejo norėtų statyti mūrinę pilį, dėl to, kad Klaipėda buvo labai reikšminga vieta. Tačiau buvo nustatyta, kad toje vietoje, kur pastatyti pirmoji pilis, gruntas netinka mūrinės pilės statybai. Ir todėl buvo statoma kitoj saloje, gretimoje. Tai vat, mes taip ir žaidžiam su tom salom tada. Dangės upės žiotise Pilsoto žemėje buvo sutarta statyti Memelburgo Klaipėdos pilį. Ir prie jos po dviejų metų steigti miestą. Tam interesą rodė dvi pusės – Vokiečių ordinas ir kuršo vyskupas. Jų interesai ne visada sutapdavo, bet šiuo atveju sutapo, kadangi ir vienas ir kitas matė Klaipėdos įkūrime, matė Klaipėdos įkūrimą kaip priemonę tam tikriems tikslams pasiekti. Vokiečių ordinas turėjo ne vieną tokį tikslą, vienas iš pagrindinių buvo sujungti arba numatyti jungti tarp jo valdų Prūsijoje ir Livonijoje. Vokiečių ordinas tuo metu jau yra užėmęs geroką gabalą Prūsijos ir tuo pačiu nuo 1237 metų valdo nemenka žemės Livonijoje, tai yra dabartinė Latvija ir Estija. Tai štai Klaipėda buvo matoma kaip jungtis tarp šitų žemių. Antras, aišku, dalykas labai svarbus, iš čia buvo patogu pradėti Mindaugo
Lietuvos karaliaus ordinui pažadėtos Žemaitijos atvertimą į tikrąjį tikėjimą, kaip tuo metu buvo sakoma, nes Mindaugas tuo metu jau yra apsikrikštijęs, jis yra vokiečių ordino kaip ir sąjungininkas, bet yra žemaičiai, kurie nepaklūsta Mindaugui, jie nori savarankiškai veikti ir jie nepasiduoda, ir štai čia yra irgi vienas iš būdų, kaip juos įveikti, tai, nu, aišku, karinių būdų, sakykime, ar ne. Na ir yra Kuršo vyskupas, kuris nori kurti metropoliją, vyskupijos centrą. Nes Kuršo vyskupas tuo metu, galima taip sakyti, yra popieriuje egzistuojanti pareigybė. Vyskupui reikia įsitvirtinti šitose žemėse ir jam reikia, aišku, katedros ir apskritai nuo tokio vyskupijos centro. Tai štai čia Klaipėdoje, kadangi tuo metu Klaipėda buvo suvokiama kaip Kuršo regiono centras, dar ne Prūsijos ir jokių būdų ne Lietuvos, o Kuršo, tai štai, na, tęsiant šitą tokią geografinę Klaipėdos orientaciją į Kuršą ir buvo tas interesas, kad būtent Klaipėdoje kurti Kuršo vyskupijos centrą. Na ir aišku, dar buvo nelabai išreikštas toksai interesas iš vokiečių pirklių, kurie, suprantama, tikėjosi, jeigu čia bus įsteigtas miestas, kad jiems pavyks galbūt Nemunu kontroliuoti prekybą, nes miestas yra išsidėstęs upės žiotise, taip pat kaip Ryga Dauguvos atveju, arba Gdanskas, arba Elbingas Vyslos atveju, taip ir čia karaliaučiaus dar tuo metu nebuvo, tai štai Klaipėda buvo matoma kaip šito Nemuno prekybinio kelio toksai kontrolės punktas. Ordinas su vyskupu pasirenka, na, geopolitiškai labai svarbią vietą. Visa vieta, visa žemė pajūrio yra be galo tankiai apgyvendinta tų pačių kuršių. Ir įdomus momentas yra tai, kad kodėl jie taip daro, ar ne? Galbūt norėtųsi grinai tuščioj vietoj, kur tau yra pakankamai saugu. Ne, to saugumo reikėjo ne tiek, kad nebūtų žmonių, bet saugumo reikėjo, kad būtų ekonominis užnugaris. Tai yra prasme, kad tas miestas galėtų augti, kad amatininkai galėtų uždirbti pinigus ir mūsų terminais kalbant. Toliau šita vieta labai tiko kontroliai prekybos. Istorikai sutarė, kad savo įkūrimo forma Klaipėda kitų dabartinės Lietuvos miestų kontekste yra unikalus miestas. Stebina, sakykime taip, institucinis miesto įkūrimo kelias. Jeigu jūs paimsite, mėly žiūrovai, pirmuosius dokumentus, kurie yra skelbti apie miesto įkūrimą, ten yra labai gražiai juridinė kalba parašyta, kad turi būti laikomasi tam tikrų teisinių normų, kad jeigu iškiltų ginčiai, kad mes, Kuršo vyskupas ir ordino magistro žmonės arba riteriai, jie dalinasi tą teritoriją labai aiškiom dalim, į tris dalis dalina, dvi lieka ordinui, viena vyskupui ir taip toliau. Tai yra be galo, taip sakykime, dokumentuotas miesto įkūrimas, ko daugiau mes iš Lietuvos bent teritorijos tikrai nežinome. Visi miestai tokie impulsyviai vystosi ir atsiranda kažkokios galimybės, tarkime, na, prekybiniai ryšiai kažkokie. Ta vieta tiesiog yra geroj vietoj ir ji pradeda augti. Ir amatininką patogu ir taip toliau. Tai vat Klaipėda šitoj vietoj matomai visus kriterijus atitiko. Atitiko vieta, atitiko laikmetis, atitiko kultūriniai, ekonominiai interesai, kuriuos deklaravo čia. Klaipėda iš kitų Lietuvos miestų išsiskiria ir tuo, kad jis pirmas dabartinės Lietuvos teritorijoje gavo miesto savivaldos teisės. Liubeko teisės suteiktos 1258 metais. Klaipėda gavo Liubeko teises, taip pat kaip, sakykime, tokie miestai kaip Talinas, Dancigas, Klaipėdinis Danskas ir kiti miestai, kurie buvo prie jūros, ir šita Liubeko teisė, jinai būtent buvo pritaikyta prekybiniams daugiau miestams, joje buvo numatyta daugiau tokių prievolių, daugiau teisių, kur būtent, na, tokioms miestiečių bendruomenėms, kurios pirmiausia gyvena iš jūrinės prekybos, reiškia.
Tai aišku, tai buvo siejama vėlgi su Klaipėdos vystymu, nes 1258 metai, kada šita privilegija yra gaunama, tai yra dar tas laikas, kai dar neįvyko Durbės mūšis ir kai dar yra puoselėjama idėja, kad Klaipėda čia taps kažkuo tokiu, na, dideliu miestu, dideliu regiono centru. Bet aišku, šitos idėjos nepavyksta gyvenime, bet nepaisant to, Liubeko teisės Klaipėdai buvo atnaujinamos sėkius iki pat 15 amžiaus antrosios pusės, taip galima sakyti. Na ir aišku, turbūt verta paminėti ir tai, kad Klaipėdos miestiečių bendruomenė, kad ir kokia jinai tuo metu egzistavo, bet vis dėlto tai buvo pirmoji bendruomenė dabartinė Lietuvos teritorijoje, kuri gavo tokį specifinį miestiečių teisės forminantį, reiškia, dokumentą. Na, palyginimui Vilnius ar ne, gauna tik tai 14 amžiaus pabaigoje, Kaunas dar vėliau ir kiti miestai, Klaipėda 13 amžiaus viduryje. Nors miestas ir pilis kūrėsi strategiškai patogioje vietoje, jis vangiai vystėsi ir, kaip tikėtas, iš pradžių netapo regiono prekybos ir religijos centru. Pilis ir šalia jos įsikūręs miestas buvo įsuktas į nuolatinių antpolių verpetą.